Man po 2 sekundžių ragis būtų. Aš taip nemoku. Ant gerklų viskas eina, bet aš girdėjau, kada jinai šneka. Supranti, jinai eina į apačią. Supranti, aišku. Čia galima su šitais, su mikrofoniniais dalykais padaryti, žinai. Ten, žinai. Ne, nu pas mane nėra, nes pas mane aukštas balsas, supranti. Bet aš, kada ją klausiau, koncerte yra truputėlį kitaip, bet kada jinai šneka, nu normaliu savo moteriškų balsų. Rugsėjo 27-ą susitinka visi lofte superiniam koncertui.